pribrendo šioks toks reikalas pasirodyti, ką gavau. Taigi, ilgai nelaikysiu jūsų, pasirodysiu, ką gavau iš Kinijos. Taigi, štai iš Kinijos gavau tokią rūšiuoklę. Gavau jas dvi. Vat, tai yra 30 skylių. Tik tai tiek, kad čia dar turima adata. Vat. Iš tikrųjų, atėjo labai ne kaip supakuota, tačiau visi dantukai vietoj. Na taip kaip pako, iš karto mano lūžo. Įprasta rūšiuoklė. Tik tai čia dar yra adatams. Nereikia dviejų pako. Na, mano rinkinukai iš eBay. Neprisimenu, turbūt nerodžiau aš jų. Visi trys jau išimti iš gamybos. Vieną iš vis neseniai mačiau jau tikrai didelę kainą. Ten greičiausiai dėl to, kad parduotuvėj dar galima buvo rasti. Tai vat, na ir pradėsim nuo to, kurio nesimato, jis man atėjo iš tikrųjų visas suplėšytas. Čia viskas atidaryta, tačiau viskas vietoj buvo. Štai White Magic. Negaliu siūlų parodyti, nes aš taip užklijavau dabar. Va tokie vilkai. Taipogi čia yra tie biržai, bet biržai nėra tokie gražus kaip tam goldė rudajam. Vat. Kaina tikrai netokia buvo, nes pardavė praktiškai dvigubai mažesnę kainą. Vat. Labai pasisekė. Greitai atėjo. Greitai išsiuntė. Ir va, būtent apie šiuos vilkus aš ir galvojau, nes man iš tikrųjų jie daug gražesni yra negu ten tie kiti goldas, kur yra kaip 5 turbūt vilkai. O dėl to aš tą goldą galvoju, galbūt netgi teks parduoti, nes man jis nelabai patiko. Na, gražesnių radau. Dizainas yra 36-28 cm, tai yra 14 juoda aida, tai yra amerikonas mano, 2000 metų dizainas, spalvos, na, standartinės pilkos ten buvo, tiesa, adata buvo sulūžusi, na, bet nieko, vat, čia tie rudieji medžiai viskas pusiniais eina, o daugmaž yra viskas beveik pilnais. Tik tai va tie dryžiai čia yra pusiniais. Vat. Mažiuliukas. 2004 metų dizainas. Vat. Kinų rinkimo. Gaut petitas, va čia 6995, neprisimenu iš tikrųjų, ar aš jį rodžiau. Štai. Toks. Na, jame visko yra ir čia mėlynų kažkokių gėlyčių. Čia netgi uogų kažkokių, kaip matau, yra. Yra varpų. Toks įdomus. Spalvų paletė labai graži. Aštuonioliktą įdą. Aivory. Štai toks. Na ir tadam. Pagaliau jis man atėjo. Vat, jis man atėjo. Aš jį tikrai padėjau ir laukiau, kada susirinks daugiau rinkinukų. Tačiau jau buvo didelis klaustukas man dėl šito rinkinio. eBay užsisakiau, buvo parašyta eBay, kad bus tam tikrom dienom jau pristatytas. Tačiau netgi kitų dienų net nebuvo išsiųstas iš tikrųjų. Net nesiuntė. Na,
Būtų labai malonu, jeigu pardavėjai parašytų, mes atostogavom Maldyvose ir prašyčiau mūsų netrukdyti dabar tom žinutėm. Bet tada kam rašyti visą tą spėjamą į delivery, kaip ir jeigu net nežadai išsiųsti iki to laiko. Na, bet nieko, gavau aš jį lygiai tą patį rytą per savo gimtadienį. Tai buvo vieną dieną pavėluota, nei paskutinė data numatyta deliverio. Vat, ir iš tikrųjų labai labai nudžiugino, labai aš jo norėjau, jisai yra jau irgi išimtas iš gamybos. Vat, dizainas pats yra 30-36 cm, kodas 35211, 18 aivaryde, štai tokios spalvos. Pats dizainas yra, nepasakyčiau, kad labai senas, jam yra 10 metų, vat, 2007 metų dizainas. Mat. Medžiaga yra 41-46. Štai toks. Ką aš galiu pasakyti apie jį? Net lašeliai ir tie matosi, viskas labai puikiai, be ko bieso vadinamojo tiek daug, kad... Bet ne tiek daug, kiek iš tikrųjų tam populiariam su delfinimais. Tam bieso daug daugiau. Na, ir fonas iš tikrųjų čia labai labai gražus. Labai labai ryškių, smarkių perėjimų nėra. Gal čia tiek, šiek tiek, bet čia matosi ir blendas yra. Na, išties visas rinkinukas nuostabus. Jisai dar iš tikrųjų galima gauti, tačiau siūlyčiau skubėti, nes jo kaina šoktas tikrai iki palubių. Na ir, kas pas mane šiandien atkeliavo? Pas mane šiandien atkeliavo... Tadam, tadam, tadam. Kažkas nežemiško ir kažkas labai žemiško. Kas vaikšta ant stogų, kas vaikšta su batais... Vat, ta roga ant žemės. Na ką, ar tavo papildžiau, ar tavo iš tikrųjų šiemet labai labai gražių, daug visokiausių pristatymų turėjo. Inga jos vinėjo. Fairy tales live on the roof. Kaip čia rusiškai. Ana krišar živūt skaski. Vat. Na, iš tikrųjų labai labai gražus šitas rinkinukas. O man jie norėtųsi iš tikrųjų su tais naktį šviečiančiais siūlais, kurių aš turiu labai daug. Vat, čia turbūt to netoks. Netoks siūlas. Yra adata. Vat. 24-24 cm DMC siūlai. Štai tokia įda. Kiek suprantu, 14 įdą. Gal net nekeisiu. Nežinau. Mat, tiek pilkų atspalių. Na, toks truputėlį pagal visą spalvyną niūrokas atrodo. Tačiau tikrai nemirtinai. Štai tokia. Tokia, matai, skaska. Na ir guminiai. Ne guminiai, na iš tikrųjų batai. Ant juodos aidos, tai yra 30,5 cm. Juoda aida, štai toks spalvynas. Spalvynas visai tikrai neblogas. Yra čia tokių. Juoda 14 greičiausiai. Taip, 14 aida. Didelė spalvota schema, bekas neužtušuoja, matyti. Labai puikia schema. Ar to iš tikrųjų aš jaučiu net nebuvau net išsilupusi nei vieno rinkinio. Nu, bus matyti. Štai toks. O jam į porą, nors tai ir ne ta pati firma,
toks. Man taip gražiai atrodo, mano mergytė irgi blondinė. Aišku, čia mėlyno atspalvių plaukuose yra kažkokių, ką reikės taisyti truputėlį, gal ir ne. Ir štai tokį kaip į porą. Na, čia iš tikrųjų labai labai daug, daug suvinėjimo jame. Viskas pilnai užsisuvinėja. Įdomu, kaip atrodytų pusiniais fonas. Tik mergytė išryškinus. Gal netgi gobeleną pabandyti. Taip, 18, įda 30 spalvų, kodas 2558. Taip, tai yra LKS iš Moldovos, spalvinės nuostabus. Žiūrim, ar medžiaga sugraduota. Ne. Taip, medžiaga sugraduota. Nu kaip, man dabar viską reikės keisti. O tiesiog parašyti reikės LKS, kad ne kištų tos medžiagos. Tik susikiša, kur akių nėra. Vat, štai toks spalvinas. Gražuolė mergaitė. A taip kaip visada, Lukas paėmė rankas ir atrodo dangus griuva. O to šnapšti širedimo. Ir tas pats rankinukas. Štai šie du. Na taip, vakar pamačiau grupėje štai šį suvinėtą ir tikrai labai nustebau, kaip gali būti 50-70 cm, jeigu pats dizainas yra 25,5 ant 36,5. Tai čia jau praktiškai reikėjo imti 14 įdą ir vos nesuvinėti per du kryželius. Tada net išsilupau šį rinkinį pasižiūrėti. Kas irgi nepatiko, tai kad yra ta pati įda 18 jau sugraduota ir jinai nesiskalbė, tačiau čia viskas susisivinėja, tai prakai šviesių spalvų kaip ir nelabai yra. Tai manyčiau nesimatys, na tikiuosi nesimatys, nes nu, tiek pakeisti medžiagos ir kur mane paskudėti, tai irgi didelis klaustukas. Tam pagalvių tiek neprisiūsiu paprastais kinetiškais siūlais. Taigi aš turiu jau vieną rinkinuką su skėčiu. Jei gerai prisimenu, tai buvo mano su raudonu skėčiu rinkinukas. Na ir jie visi trys man taip į porą kaunasi, nes tai yra poros. Visi trys į triptiką. Centralinis turbūt šis gausis, nes jisai pats daugiausiai spalvų turintis. Na ir mano kitas, tai yra 18 įda, 31 spalva, ai taip, 46 spalvos šiame. 31 spalva šiame ir šis šiek tiek mažesnis, 23,5 ant 36. Na ir štai abiejų spalvynai. Na, čia žymiai daugiau spalvų, žymiai daugiau siūlų, visko čia daug. Čia matome ir biesų yra, tai yra balta įda niekom nežymėta, labai gerai. Va, ką aš norėjau pasakyti apie Lukas schemos yra tikrai labai netgi nuostabios, todėl prašyčiau nesispūsti Lukas schemomis, nes jos yra tiesiog štai tokios gigantiškos. Čia štai rodo, kad prie 40 laipsnių vis dėlto išsiplauna tos linijos, tačiau kai yra ankoras ir yra raudonų spalvų, aš nerizikuočiau 40 laipsnių. Bet štai tokio dydžio schema A3 formato ir štai yra jie 9 lapai. Todėl schema netgi su prastesniu regėjimu yra ideali. Pasiima markerį, draskom tušuojam, schemos yra internete, blogiausia atveju klaidą padarius, užtušavus net ten, kur reikia, internete rasit nebūtina net spausdintus. Tam pradėsiu viską. Štai spalvynas visas. Tikrai nuostabios spalvos, Lukas niekada nešykšti spalvų.
bet labai retai daro su BS, tai jiems tenka jau daugiau spalvų. Na ir medžiaga tai yra, na, kažkas tokio. Na, tu, sakyčiau, gan standi. Štai adata ne pagal dydį. 26 dydžio adata. Mes aišku padėsime. Na, štai tokio dydžio gausis. Tikrai nepasakyčiau, kad labai labai didelis. Tikrai reikės įsimatuoti, pasižiūrėti, kiek čia tas lukas palieka medžiagos kraštam, nes 4 siuvinėjau, tačiau neprisimenu tiksliai, kaip ten su ta medžiaga būna pas lukas. Aš kaip prisimenu, aš vidurį pasižymėdavau ir kanvą žymėdavausi, o čia man tik nesigaus, nes čia yra viskas sužymėta. Prieda nepatinka tas žymėjimas, nes jisai eina gan keistai, vis tiek skaičiuoti reikės. Adatą pasidedam. Na ir štai šis toks, kokios štai spalvos. Yra BS-ui. Da. Ne išlupus, tačiau irgi manyčiau bent jau 9 lapai tai bus. Nefokusuoju. Nenoriu fokusuoti. 9 lapų tai tikrai bus, nes jų iš tikrųjų schemos yra tikrai labai didelės. Taigi 18 įdai, jinai tikrai nesimatys. Čia yra neusivinėjimų vietų. Tai BS. Labai gražu, kad skėtis BS. Nu, ta viskas išryškinta. Taip kaip ir turi būti, nes šiandien labai suprastum, kur suknelė, kur rankos ir kur kas iš tikrųjų yra, jeigu būtų be BS. Vat, tai to tapybiškumo viso akvarelės tos tikrai neprarado. Yra spalvų, kurios nelabai ir tiktų iš tikrųjų, tačiau viskas labai labai puikiai suderinta, labai gražu. Ir vat štai toks rinkinukas. Neklauskit, kada pradėsiu. Viešai prisipažįstu, kad daugiau nedarysiu jokių planų. Daugiau absoliučiai jokių planavimų į priekį ir jokių pažadų, kad vieną ar kitą pabaigsiu tikrai, pradėsiu tikrai ir panašiai. Viskas gana žaista, tai vis tiek tie planai neįsipildys man, nes aš vis kažko kito noriu. Tuo metu noriu to, tačiau išeina taip, kad noriu kito. Taip norėjau labai pradėti savo tigrą iš Dimensions, tačiau man tas nepavyko, nes mano tigras nuvylė 14 įdę ir dviem gijom kryželiai. 6 gijom pusiniai dar būtų pusė velnio. Tačiau dviem gijom kryželiai ir 14 įdos man yra didelis klaustukas nuvylė. Todėl ką imsiu po miesto tikrai nežinau, tačiau manyčiau, kad bus pabaigti balionai, todėl šiemet dar kart pakartos bandysiu pabaigti visus savo pradėtus darbus, kad 18 metus pradėčiau nuo tikrųjų norų, o ne tai, ką per 5 minutės sukišau į koliažą ir padėjau grupiai. Vat. Tai šiandien tiek ir susitiksim kitą kartą. Iki, iki. Tete.